Listen to mommy and daddy and do what they say. Kad aš tiesą sakau ir pasakų tu mamos neseka vaikams. Istorija žiauria iki gyvenimo sunkaus. Kanibalo, manibalo ir buvusio žmogau. Vaikystėje jo nebuvo, tikrai lengva nebuvo. Ir vieną tylę sausio naktį jo tėvė velis. Geras valdininkas ir visuomenės žmogus. Paima jis peilį virtuvinį sunku peilį. Ir suvaro savo žmonai tiesiai į širdį. Kanibalas, Hanibalas viską matė ir tylėjo. Ir kai tėvas nusišovė, jis taip pat tylėjo. Du metus vaikų namuose irgi jis tylėjo. Ir kai baigė jis mokyklą, institutą baigė. Tapo psichiatru ir žmonių papadėjėjų. Gydė jis ligonius ir debilus irgi gydė. Jo širdį negeso vien viena mintis vis. Naktį, kad kažkas negrįžo ir namo neparėjo, tėvas geras šeimos. Rado vieną koją ežere, kitą ne. Galva ant medžio kabo, galva šeimos. O kodėl tai įvyko, kodėl savęs paklausk? Hanibalas, Hanibalas, savęs vis neklausė. Jis žino tą šašaltą, jo sausio naktį. Ir vieną minutę jis buvo geriausias. Tęsisi taip, gal 10 metų. Hanibalas į medžioklį tėvų mažiau. Bet kartą vieną jis nebuvo atsargų. Vienu Hanibalo pa pasaulį mažiau. Bet jo men pagalvok, men pagalvok. Gal kažkur dabar tėvas iš šeimos geros. Daro Hanibalo tėvas kaip tada darė. Bet aš palinkėsiu tau nuo ties geros labas. Padaryk tu tą, ką turi padaryti. Keršto aukos akis pamatyti.